Taigi dar kartą sveikinusi jau su visais dabar, kurie esate čia. Labai smagu matyti ir pažįstamus vardus, ir naujus kažkokius, kurio dar nesusidūriau. Taigi, iš tikrųjų, šios dienos mūsų prezentacija yra būtent skirta tiem, kurie mažai žino apie šį projektą, arba visai negirdėjo, tiesiog norėjo pasidomėti, kasgi vyksta pas mus. Prašau, kažkur pas mane garsas įsijungia. Minutėlę. Aš atsiprašau, norėjau paleisti jums filmuką ir kai norėjau paleisti, kažkodėl jisai neveikė, o dabar įsijungia tada, kai man jau nebereikia. Bet kokiu atveju mes šiandien naudosimės prezentaciją. Filmukus galite pasižiūrėti, iš tikrųjų yra labai daug vaizdo medžiagos, naujienų ir jų kiekvieną dieną yra labai labai daug. Tiesiog techninės galimybės kažkaip nelabai man leidžia kokybiškai parodyti tai, ką aš norėčiau, sakykime, vaizdo pavidalu. Kaip visada, šiandien mūsų tema yra inovacinis 21 amžiaus transportas. Tai vienareikšmiškai tai yra 20-21 amžiaus tiesiog toks labai globalus pasaulinio lygio projektas, kuris čia ir dabar keičia mūsų pasaulį, keičia mūsų sąmonę, keičia mūsų požiūrį apskritai į mobilumą, į mūsų aplinką. Ir nors tema yra šiandien pas mus transportas, tačiau jis apima šalia savęs praktiškai visą mūsų gyvenimo infrastruktūrą. Ir truputėlį vat vėliau aš ir tuo jums jau pasidalinsiu. Nes šiaip su šiandien aš noriu pradėti savo pristatymą šią nuotrauką. Tai yra vienas iš paskutinių įvykių, tai yra tiesiog eilinis įvykis mūsų projekto gyvenime, mūsų projekto eigoje. Vaikai ir šiuolaikinis ateities transportas. Šio projekto dėka daugelis tiek vaikų, tiek jaunimo, tiek jaunų žmonių gali pakeisti savo gyvenimą. Ir tai, kad vaikai pamato ateities transportą, tai, kad šiaip studentai įvairiausiose aukštosiose mokyklose jau rašo darbus, kaip šitas transportas pakeis mūsų aplinką, mūsų miestus, mūsų visą judėjimą. Ir manau, tai yra labai simboliška, nes čia kaip tik vat, ekskursija vaikų ekotechno parke, kuriame, aš manau, ne vienas esame buvę ir labai linkiu nuvykti, jeigu dar nesate buvę. Ir tai, kad vaikai pamato ir pamato šitą rezultatą, kurį mes šiandien jau turime, iš tikrųjų labai džiugu, nes jie jau žinos, į ką lygiuotis, žinos, kokios technologijos jų laukia ir ne vien tik tai, sakyčiau, tokios technologijos, kurios žaloja mūsų jaunimo gyvenimą, kaip sako, technologijos priklauso nuo tų, kurie jas naudoja, ar ne. Tačiau tai yra iš tikrųjų ateities šviesos ekologiškos technologijos, ne tik transporto srityje ir tai iš tikrųjų džiugu, kad vaikai su tuo susipažįsta. O šiaip aš norėčiau dabar tiesiog praplėsti šią temą ir pasakyti, kad tai yra ne vien tik technologinis projektas, tai yra socialinis projektas, parama šeimai dabar ir ateinančioms kartoms. Nes jeigu mes šiandien dedame pagrindus, mes tie visi, kurie dalyvavome šiame projekte, kurie remia šį projektą, mes, aišku, galvojame ir apie save, galvojame ir apie savo vaikus ir galų galę mes galvojame apie visą savo aplinką, kurioje mes norėsime gyventi. Ir tai yra globalios reikšmės inovacinė transporto technologija, kuri vystoma kartu su naujos kartos ir bioenergetika, ekonomais, ekomiestais, biosferiniu žemės ūkiu. Tiesiog įsiklausykite, kiek visko daug apima šitas projektas,
apie kurį mes šiandien kalbėsime kaip apie transporto projektą. Tačiau jo reikšmė yra kur kas platesnės, nes žmonės, kurie kuria šią, realizuoja šią idėją, ir pagrindinis jos idėjinis vadovas iš tikrųjų masto kur kas plačiau, ne vien tik transportas. Ir galų gale tai yra galimybė mums visiems šiandien pasinaudoti progą ir šito visuotinio nestabilumo laikais išsaugoti ir padauginti savo finansinius resursus. Ir tai yra žmonių projektas, kurį kartu visi mes realizuojame, įgyvendiname ir galų gale tai yra mums reikalingi dalykai, mums reikalingos technologijos. Aš esu Jolanta Bartkaitinė ir prisistatau kaip Lietuvos transporto informacijos projektų vadybos srities atstovė, daugelį metų dirbusi šioje srityje. O štai 2016 metais, kai sužinojau apie steiginio transporto projektą, aš nebejodama tapau jo aktyvę dalyvę, lyderę ir rėmėją. Ir šita tema, man apskritai transporto tema yra man yra įdomi ir aktuali ir svarbi. Ir kai aš pamačiau, jog šios temos, šalia šios temos taip pat plėtojamas ir visos kitos žmonijai svarbios temos, tai yra pati ekologija, darna su gamta, gamtos išsaugojimas ir mūsų apskritai ateitis, tai išsipildė mano svajonė tiesiog dalyvauti kažkokiame globaliame, sakykime, judėjime, kuris yra svarbus na, ir man, ir mano aplinkai. Ir visiškai neseniai šitas projektas perėjo į finalinį etapą. Jau kuris laikas, jau čia gegužės mėnesį visą tai vyko, tačiau kiekvieną kartą aš dar vis noriu pasidžiaugti, kad tai yra iš tikrųjų svarbus įvykis pereiti iš startuolio, tokio visiškai nulinio, galima sakyti, taško, į finalinį sėkmingą, jau tokį, sakykime, pilnatvišką, pilnai praktiškai gyvendintą projektą. Iš tikrųjų yra didelis žygdarbis visiems, kurie kūrė šią technologiją, kurie padėjo ją kurti, kurie stumė tą visą idėją į priekį. Ir tiesiog man džiugu vėlgi, kaip sakant, eilinį kartą tuo pasidžiaugti. Ir štai va dabar, kaip ta mūsų istorija atrodo, tai va labai trumpai galime vizualiai prasibėgti per šios metus ir pamatyti, kaipgi keitėsi mūsų pats projektas, jo pasiekimai, kokie atėjo 2014 metais, kaip matote, buvo plynas visiškai laukas, vėliau prasidėjo statybos, pirmasis transporto daugėjo, atsirado vis daugiau transporto trasų ir galų gale prasiplėtė technologijų parko ribos. Iš pradžių bus buvo vienas, paskui jau atsirado du. Ir štai 23 metai mes jau esame 15 etapo, finalinio etapo etape, kitaip tariant. Ir štai kaip jie atrodo tie etapai. Prasidėjo viskas 2014-2015 metais. Miniu 15 labiau, kadangi čia jau prasidėjo realios technologijos statybos. Ir per šios metus buvo ir sertifikuotas transportas, jau didžioji, nemaža dalis iš tikrųjų, ir pademonstruotas pasauliu. Ir štai mes esame jau diegimo etape, komercinių projektų realizavimo etape. Ir 15 projektas, ką tai, prašau, projektų etapas, ką jisai reiškia. Realiai tai yra ilgas kelias nuo ambicingos svajonės iki realių projektų bandymų. Ir realiai šitas visa technologija, na, iš tikrųjų gali pagerinti visą žmonijos gyvenimą. Steiginis transportas pristatytas 10 tarptautinių parodų ir dabar jau jisai praktiškai išeina į pasaulio rinką. Ir per tą laiką, per pastaraisiais metais jau buvo pasirašytos bendradarbiavimo sutartys su įvairiomis šalimis. Ir tai yra tos šalys, kurios mato perspektyvą, kurios rūpinasi savo gyventojų gerovę. Ir aš nebejoju, kad tai yra tikrai laimėtojai šiame progreso amžiuje, kai reikia išvelgti tai, kas yra perspektyvu ir nelaukti, kol tai padarys kiti, o paskui jau iš tikrųjų teks laukti ilgiau eilėje. Nekomentuosiu šitos paklodės, visa tai yra aprašyta
informacijos šaltiniuose, kas yra numatyta šio pagrindinio finalinio etapo planuose, tai čia yra aprašyti darbai, užduotys, tikslai nuo šių metų iki 27-30 metų ir tame tarpe kaip tik tos, sakykime, dabartinių rezultatų praplėtimas pasaulio mastu. Tai, ką mes šiandien pasiekėme, tiesiog tai bus plečiame pasaulio mastu. Ir dabar perinu prie pagrindinės temos, kurie dar negirdėjo arba tiesiog prisijungia pasiklausyti. Tiesiog tai yra pirmiausia transporto sistema ir tai yra antžeminė transporto sistema. Tai yra estakadinio tipo transportas, kuris juda specialiais styginiais bėgiais virš žemės, be kamščių, be taršos ir be ribų. Ką reiškia be kamščių? Be kamščių, nes tai yra judėjimas antrame lygyje ir judėjimas yra viena kryptimi. Ir akivaizdu, kad tokiu atveju tiesiog kamščių būti negali. Be taršos, nes čia jau bus naudojamos naujos technologijos, tai yra nauja bioenergetika, kuri neteršia elektros energiją, kuri neteršia mūsų aplinkos. Ir judėjimas be ribų, nes šio transporto trasos gali būti nutiestos įvairiausiose klimatinėse zonose, tiek džiunglėse, miškuose, kalnuose, dykumuose, amžinoje įšalo zonose, miškai, miestai. Yra iš tikrųjų visos tos vietos, kur šiandien netgi kai kuris transportas tiesiog negali būti, kaip sakant, paleistas. O štai styginio transporto UST technologija, yra sutrumpintas toks pavadinimas, yra optimali, efektyvi, ekologiška, ekonomiška, ilgaamžiška ir lengvai integruojama ir be abejonės saugi technologija, kurią šiandien jau mes pristatome pasaulį. Pritaikymas, jisai yra kažkuo nėra ypatingas, jeigu mes lyginsime su dabartiniu transportu. Transportas yra tiesiog priemonė judėti, priemonė nuvažiuoti iš taško A į tašką B ir kažką pasiekti. Be abejonės čia taip pat bus pritaikymai, yra sprendimai miesto transporto sistemai gerinti, krovininiam transportui gabenti, kroviniams gabenti, greitai jo transporto visokiems klausimams spręsti. Tai yra, ir čia yra jau išskirtinumas tame, kad čia jau gali veikti tranzitas per sudėtingas vietovės. Krovinius galima pervežti ne tik tai, sakykime, iš vieno taško į kitą, bet juos perkelti, tarkim, iš laivų, iš jūrų uostose, iš laivų tiesiai į žemyną gabenti be jokių papildomų, sakykime, tokių krovinių stočių. Na ir plus dar yra ir tai, kad pačius transportas gali būti įdiegtas, pavyzdžiui, kalnuose, kur yra daug iškasinių, tačiau jos yra nepasiekiamos, nes jų tiesiog neįmanoma išgabenti. Tai yra vienas kaip ir iš pavyzdžių, kur dabartinis transportas tiesiog padėti nieko negali. Tai, kaip matote, čia yra galimybė tiesiogiai nutiesti liniją per upes, per ežerus, gabenti įvairiausius krovinius nuo birių skystų iki pavojingų ir taip toliau praktiškai viską, ką tik tai reikia. Tai galimybė nutiesti kelius per dykumas, per, sakiau, kaip ir sudėtingas vietovės. Iš tikrųjų, pritaikymas yra labai labai platus. O tikslas visos šitos idėjos yra tiesiog grąžinti žemę jos gyventojams, perkeliant eismą keleivių ir krovinių srautus į atskirą erdvę. Ir ką tokiu būdu mes pasiekėme? Mes išlaisviname miestų gatves ir kelius nuo vis didėjančių kamščių ir smogo. Gamtą išlaisviname nuo milijonų tonų betono, taršos, triukšmo ir galiausiai mes išsaugome patys savo pačių gyvybės, tai yra žmonių gyvybės. Ir realiai šitas transportas yra tokia technologija, kuri sprendžia problemas, o ne jas kelia. Ir šio transporto technologijos pranašumai palyginti su kitomis transporto priemonėmis ir infrastruktūriniais sprendimais. Šitie sprendimai, jų inžinierinis pagrindas, tas, žinoma, patirtis, know-how vadinama, realiai duoda galimybę ne tik konkuruoti su kitomis transporto sistemomis, bet ir gerokai jas pralenkti. Ir čia norėčiau dar pasakyti, kad pagal pasiekimus, pagal rezultatus, styginio transporto technologija jau lenkia
panašias technologijas, sakykime, transporto srityje 10-15 metų į priekį ir nestovi vietoje, nes, sako, sustosi, greitai tave aplenks kiti. Ir šiuo atveju judėjimas yra iš tikrųjų kiekvieną dieną mes matome kažkokias idėjas, naujoves, kurias pasiūlo šios kompanijos tiesiog darbuotojai, kurieji, inžinieriai, specialistai ir tai iš tikrųjų stebina, nes atrodo, ką dar galime sugalvoti prie transporto, o iš tikrųjų idėjas yra iš tikrųjų labai didelės. Ir šitas transportas yra realiai atsakas į transporto, dabartinio transporto pramonės iššūkius. Kągi šiandien mes turime? Inovacijos pas mus šiandien yra kiekvieną dieną, kiekvieną akimirką su mumis. Mes bendravome, komunikuojame, keičiamės kažkokiamis idėjomis, informacija, prekiaujame. Mes tai visą tai darome labai patogiai, sėdėdami prie savo kompiuterio, kaip sakant, nepasikeldami nuo kėdės. Ir tai iš tikrųjų pakeitė mūsų gyvenimą. O štai transportas, dėja, jisai liko atsilikęs, tiesiog atsiliko nuo visų šitų pasiekimų. Ir nepaisant to, kad mes šiandien matome iš tikrųjų labai modernius, gražius, greitus, galingus automobilius ir kitas transporto priemonės, dėja, jos yra tik tai modernizuotos, tačiau inovacijomis čia nekvepia. Ir jeigu mes, pavyzdžiui, mes, sakykime, užsisakom prekę ir už ją užmokame, tiesiog per keletą akimirkų galime tai padaryti, tai pačios prekės atvykstant mes galime laukti, na, nežinau, savaitę, mėnesį ir dažnai ateina žinutės, atsiprašome, ten kažkas sutriko, logistika, sąlygos netos ir panašiai, na ir mes priversti tiesiog laukti. Ir realiai mes esame šiandien tokioje situacijoje, kai yra trys kritinės sritys, tai yra sauga, tarša ir greitis. Aš kalbu apie šias kritinės sritys būtent transporto srityje. Aišku, visi mes puikiai žinome, kas yra kamščiai, visi mes juose esame stovėję, mes nespėjame, mes tiesiog priversti nervintis ir atlikti kažkokius darbus sėdėdami už automobilio vairo. Negana to, labai daug avarijų ir šiais laikais iš tikrųjų mums tik atrodo, kad automobilis yra saugi vieta gyventi. Sakykime, dabar daug kas gyvena automobilyje. Tačiau dėja taip nėra, statistika yra tokia, kad apie 1,5 milijono žmonių per metus pasaulyje žūsta vien tik automobilių avarijose. Ir tai nėra susijęs su kito transporto avarijomis, su žūtėmis stichinių nelaimių, karų, teroro aktų metu. Bet automobiliai, jie pirmauja dėja ne pačiu geriausiu, kaip sakant, aspektu. Ir atsėsdami automobilį mes iš tikrųjų negalvojame, kad tas automobilis tiesiog gali tapti žudimo įrankiu. Na, kitaip nepasakysi, matant tokius skaičius, jo labiau, kad tiek žūsta, o kiek 10 milijonų lieka sužalotų žmonių ir tiesiog neįgalių. Ta transportas puikuojasi, kaip sakant, kabutėse šios atverstos taršos piramidės viršūnėje. Apie 30-40% tiesiog priežasčių taršos būtent kyla iš transporto srities. Na, apie greičius aš jau kalbėjau su informacijos greičiu. Transportui toli gražu nėra netgi kaip ir konkuruoti. Ir o štai atitinkamai pasižiūrėjus mes matome, kad transportu reikia labai labai stipriai pasitempti ir čia iš tikrųjų reikalingi kažkokie pokyčiai. Na, kalbant apie kelius, apie tai, kad transporto judėjimui reikalingi keliai ir įsivaizduokime, kiek mes jau dabar esame jau nutiesę ir tiesdami kelius mes privalome tiesiog pasidaryti erdvę ir išnaikinti miškus, išsprogdinti olas, pakeisti tiesiog gamtos landšaftą, užpilti vandens telkinius, kažkur išrausti kažką, tai sujungti, sustumdyti ir taip mes keičiame patį žemės veidą. Ir įsivaizduokime dabar va, tokius skaičius, va, kaip čia dabar matote, kiek derlingo dirvožemio jau yra palaidota po keliais. Ta teritorija sudaro apie tokį plotą, kurį galėtume prilyginti 5 didžiosioms Britanijoms. Ir kiekvieną dieną tų kelių reikia vis daugiau,
nes tai yra tiesiog natūralus būti, tiesiog poreikis, kuris na, neišvengiamai reikia jį patenkinti, nes daugiau automobilių atsiranda poreikis kažkur tai nutiesti naujus kelius ir taip toliau, taip toliau. Ir atrodo, čia tik tai toks paprastas skaičius, bet jeigu mes įsivaizduosime, kad po keliais mes laidome dirbožemį, kuris visok yra mūsų gyvybės pagrindas, kuris yra mūsų maisto pagrindas, na, mes nesusimastome kol kas, bet aš manau, kad jeigu pažiūrėsiu perspektyvą, jeigu niekas, nes jų sąlyga, jeigu niekas nesikeistų, vadinasi, ateityje mes to dirbožemio turėsime vis mažiau. Jo labiau, kad jisai dabar yra ir užterštas, ir reikia atstatinėti. Ir va, kaip tik šalia šio projekto taip pat yra gyvendinama ir dirbožemio atstatymo programa. Tai yra taip pat džiugu, šiek tiek apie tai vėliau užsiimsiu. O štai styginį transportą stato, jį kūrė, projektuoja, gamina tarptautinė inžinierinė įmonė, kuri ir užsiima šio antžeminio transporto sprendimų projektavimo, statybą ir priežiūrą. Tai yra kompanija, kuri ir siūlo krovinių pervežimo sprendimus bei antro lygio logistikos infrastruktūrą. Na, kas šiame projekte jau esame, manau, puikiai žinome, kad visos šitos idėjos, viso šito projekto tiesiog stumėjas, palaikytojas, realizuotojas ir tiesiog šios idėjos autorius yra Anatolijus Junickis. Junickis Ring Technologies kompanijos generalinis konstruktorius ir direktorių tarybos pirmininkas. Ir jo idėja, filosofija, kad pasaulyje reikia ekologiškų transporto sprendimų ir kad katastrofiška žuvusiųjų keliuose statistika, tos vaisios pasiekmes aplinkai ribotos judėjimo galimybės šiandien tampa ypač aktualios ir jisai siūlo styginį transportą kaip išeiti. Ir jam talkina jo dešinioji ranka generalinė direktorė šios kompanijos, Nadežda Kosareva, kuri mano, jog šitas transportas jisai ženkliai sumažins neigiamą transporto ir jo infrastruktūros poveikį žmonėms ir aplinkai ne tik regioniniu, bet ir pasauliniu lygiu. Kodėl mes kalbam apie šį projektą kaip apie pasaulinį projektą, kaip apie tarptautinį. Ir kai klausė žmonės, o tai kokia šalis populiarina šį projektą, kokia šalis apskritai, kur visą tai realizuojama. Mes tik tai galime draugiškai visi atsakyti, kad tai yra pasaulinio lygio projektas. Tai nėra susijęs su atskira šalimi arba atskiru regionu. Tai yra projektas, kuris reikalingas visiems, visom šalim, visiems regionams. Ir dabar jisai įgavęs yra labai platų tarptautinį pasaulinį lygį dar ir dėl to, kad praktiškai visų šalių žmonės remia šią idėją ir remia šį patį projektą. Na ir aišku, už lyderių nugarų, šalia jų stovi visa aukšto lygio komanda. Tai yra profesionalūs inžinieriai, ekonomistai, projektuotojai, dizaineriai, IT specialistai. Ir štai čia vat, matote tiesiog visa nuostabi rimtų žmonių komanda, kurie tiesiog vadovauja pagrindiniams technologiniams šio projekto kryptims. Ir didžiulis būrys tokių pačių atsidavusių ir taip pat labai svarbių kvalifikuotų specialistų, kurių šiandien yra jau virš 600. Pati idėja gimė labai seniai, Anatolijus Junickis šią idėją jau puoselėjo nuo 78 metų ir kol jinai dar buvo tik idėja brėžinių ir bandymų pavidalu, aišku, niekas per daug ir nejudėjo. Tačiau 15 metais, kai šią technologiją paremė žmonės, paremė bendraminčiai specialistai, tuomet atsirado pirmieji technologijų parkai, organizuota gamyba, pasirodymas parodose. Ir štai 21-22 metai, 23 metai mes esame jau komercinės statybos etape. Na, dar šiek tiek pasikartojimas, mūsų istorija nuo 15 metų, kaip jinai prasidėjo, susikūrė pirmosios mašinos, trasos, technologijų parkai ir šiandien mes jau tikrai turime dvi stiprias technologinių parkų vietas,
kur transportas yra demonstruojamas, testuojamas, išbandomas ir galiausiai iš čia jisai, kaip sakant, skinasi kelią į pasaulį. Ir dabar norėčiau labai trumpai pristatyti šio projekto stipriasias pusės, tiesiog atskleisti jo visą esmę, patrauklumą, jo svarbą, reikšmę pasaulį. Tai yra per 10 priežasčių, kodėl mes pasitikime styginio transporto projektu. Nes šiandien daugiau kaip 500 000 žmonių per visą pasaulį kažkada pamatė tik tai paveiksliukus, gal tik tai multiplikacinius filmus ar vizualizacijas, tiesiog pajuto, taip, pajuto širdimi, jiems tiesiog surezonavo pati idėja ir patikėjo, mes visi patikėjome, kurie mes esame šiame projekte, kad tai yra svarbu visam pasauliu ir mes turime prie to prisidėti. Na, prieš kalbėdama apie 10 priežasčių, dar norėčiau kaip vieną labai, sakyčiau, svarbią priežastį, kodėl mes pasitikime. Mes pasitikime žmogumi. Žmogumi, kuris visą gyvenimą paskyrė šios idėjos realizavimui. Tiesiog tai yra buvo jo misija, kaip jis teigia, ir man tiesiog atrodo, sako, Dievo skirta misija. Ir jo pagrindinė filosofija yra tai, kad transportas turi būti problemų sprendimas, o ne jų šaltinis. Ir Andaulis Junickis, jo pasiekimai iš tikrųjų yra įspūdingi, jis yra ne tik šio projekto, vat, sakykim, tų vat, visų veiklų ir visų procesų koordinatorius, reguliuotojas ir vadovas, jis yra inžinierius, mokslininkas, verslininkas, būtent šių savybių dėka jam pavyko ne tik sukurti technologiją, išvelgti jos prasmę ir perspektyvą, tačiau ir realizuoti. Iš tikrųjų labai sudėtingas darbas, žmogus daug kartų nukentėjęs, išduotas, perėjęs per tikrai labai didelės kliūtis. Iš tikrųjų, šiandien jisai stovė kaip tiesiog vedlys išviesę ateitį ir jisai save vadina naujo pasaulio inžinieriumi. Ir netgi dabar išleista yra ir knyga, kur būtent aprašomas jo kelias į šios idėjos realizavimą ir kad jis iš tikrųjų išvelgia šiandien labai giliai visus tuos procesus, kurie vyksta pasaulyje, mato ne tik šių dienų realijas, tačiau išvelgia ir tai, kas laukia mūsų vėliau. Jisai vadovavo 2 jungtinių tautų projektams, jo, taip sakant, kraitis yra didelis, yra virš 200 išradimų, monografijos, moksliniai straipsniai ir galiausiai šiandien jisai jau atėjo į tą momentą, kai jisai gali pasidžiaugti to, kad jo idėjos yra labai didelė dalimi jau realizuotos, bet dar iš kitos pusės jisai turi tiek idėjų ir tokių didelių, kad na, galime tik jam palinkėti ištvermės, kantrybės ir tiesiog energijos visą tai gyvendinti. Na, o pradedame mes nuo to, kad kodėl mes pasitikėme šiuo projektu, ogi todėl, kad šiandien šitas projektas yra komercinių užsakymų pradžioje. Tai yra perimas iš startuolio, iš rizikingo projekto į verslo statusą turintį projektą. Jeigu mes domėjomės kažkiek startuolių perspektyvomis, tai kažkur tai iš 10 galbūt tik tai vienas būna labai sėkmingas. Ir ne kiekvienam pavyksta pereiti per šitą barjerą. O štai mes šiandien kalbame apie projektą, kuris jau peržengė visus sunkiausius etapus. Ir šiandien styginio transporto kompleksas išlaikė visus reikiamus testus ir jau yra paruoštas technologijos komercializavimui. Prekės ženklo keitimas yra labai svarbus momentas ir visos kompanijos, kurios išeina pasaulio rinką, labai atsakingai tai žiūri. Initsky Sting Technologies kompanija taip pat pakeitė pavadinimą ir šiandien prisistato pasauliu šiuo logotipu. Ir tai yra firminis ženklas su unikalia grafika ir šitas ženklas jisai simbolizuoja šios technologijos kūrėjo, simbolizuoja jo pavardės anglų kalba pirmąją raidę ir tai savotiškai atspindi jo ilgą kelią link šios idėjos realizavimo
Ir kartu pagal formą šita raidė labai primena, sakykime, istoriškai labai svarbu elektromobilį. Tai yra pats pirmasis elektromobilis, kuris buvo sukurtas Unitskis Ring Technologies kompanijoje ir būtent jo forma šiandien į, tiesiog jo forma įgavo ir šita raidė. Ir šitas ženklas jau yra atpažįstamas pasaulyje ir jis jau ir pripažįstamas. Atpažįstamas ir pripažįstamas. Projektas buvo įgyventintas tikrai per rekordiškai trumpą laiką. Realiai tai yra atsirado per šitą laiką visiškai nauja transporto šaka. Ir tai buvo sukurta padedant šimtams tūkstančių partnerių iš viso pasaulio. Realiai tai yra žmonių technologija. Ir kaip sakoma, jeigu reikalinga kažkas žmonėms, tai jeigu jie sukyla ir žengia link šito tikslo, vadinasi, ir pati visata atveria šias galimybės. Tai yra, tai tiesiog praskleidžia šituos vartus ir parodo kelią. Aš manau, kad čia iš tikrųjų suveikia būtent ta, kaip sakyti, kosminis dėsnis, kad jeigu mes kažko labai norime, jeigu tai yra šviesus tikslai, šviesus, gražus mūsų tiesiog tos ketinimai, vadinasi, mums pagalba taip pat ateis. Taigi labai trumpas laikas, per kurį buvo sukurta visiškai nauja transporto šaka. Ir šiandien mes galime pasidžiaugti, kad jau yra apie mus rašoma teigiamai. Kiekviena naujovė, jinai visada susiduria su pasipriešinimu, su negatyvu ir nebuvo nė vienos galbūt kokios tokio išradimo, kuris nebūtų su juo susidūręs. Galime prisiminti tiek telefonus, pirmosius, radijas, televizijas, kinas. Tas pats transportas, kurį mes šiandien turime, jisai iš tikrųjų buvo sunkiai priimamas iš pat pradžių. O štai šiandien mes taip pat, kaip sakant, jau mes neišvengiame taip pat to negatyvo ir tų, sakykime, netgi piktybinio, ne, tokių pasipriešinimų. O šiandien mes jau turime tikrai tokią, kaip sakytim, situaciją, kai projektų ir transportų domimasi visame pasaulyje ir pozityvių publikacijų skaičius auga kiekvieną dieną. Ir, aišku, parodos, prisistatymas, tiesiog toks, kaip sakyt, populiarinimas technologijos šiandien jau yra netoks sunkus, kaip buvo pačioje pradžioje. Ir pastaraisiais metais, kai mus čia visus buvo uždaręs ir kažkur tai, kaip sakant, surakinęs tas visuotinis karantinas, tai globalūs pasaulio pokyčiai, apribojimai, projektas nebuvo nustojęs vystytis. Šita įmonė, Unitskis Ring Technologies, vykdė savo planus ir dirbo standartiniu režimu. Aišku, planai kažkiek buvo koreguojami, tačiau niekas nesustojo. Ir atitinkamai daugėja aukšto lygio delegacijų vizitų, kai stambaus verslo atstovai iš įvairių pasaulio kampelių suskrenda, suplaukia, suvažiuoja tikrai ne vien smalsumo vedami. Ir tokius delegacijų vizitų jau priskaičiuojama šimtai. Ir tai nėra vien tik tai, toks ekskursija ir pasigrožėjimas. Kiekvienas toks vizitas jisai lemia ir tolesnius bendradarbiavimo žingsnius. Po kiekvieno vizito vyksta tolesnės dėrybos dėl technologijos pritaikymo, dėl jos dėgymo įvairiose šalyse ir dėl būsimų sutarčių pasirašymo. Ir tokius vizitus taip pat skatina ir tai, susidomėjimas skatina ir tai, kad technologija yra sėkmingai sertifikuojama. Šiandien dienai mes jau turime nemažą dalį pačių elektromobilių, transporto priemonių sertifikuotų, pačios transporto infrastruktūros tam tikrų elementų ir tas procesas vyksta pastoviai. Ir patys pirmieji sertifikavimo procesai galbūt buvo šiek tiek sudėtingesni, tačiau šiandien visa tai vyksta jau vis lengviau ir lengviau. Nes kodėl sertifikavimas nėra toks, sakykime, sudėtingas šiuo atveju? Dėl to, kad pati gamyba, visi procesai, tiek projektavimo, konstravimo, gamybos, bandymų ir taip toliau, visi procesai, jie yra taip pat sertifikuoti, jie atitinka tam tikrus reikalavimus. Ir realiai dabar
transporto ir infrastruktūros šitie kompleksai, jie jau yra sukurti ir pagaminti pagal tarptautinius reikalavimus, o tai leidžia greitai pritaikyti produkciją bet kurią rinkai. Ir atitinkamai šitas sertifikavimas supaprastina sprendimų dėl bendradarbiavimo prieimimą potencialiems klientams visame pasaulyje. Ir įmonė savo planus ir ataskaitas viešina nuo pat pradžių, nuo veiklos pradžios. Ir su visais, visi susiję dokumentai, tiek su planais, planavimu, tiek ataskaitomis, visą tai galima rasti kompanijos oficialiuose informacijos šaltiniuose. Ir ataskaitos mes galime matyti ir finansinės, ir informacinės, nes informacinės ataskaitos praktiškai yra kiekvieną dieną, nes tai yra naujienos, kas padaryta, kaip tai vyksta procesai. Ir mes galime su tuo susipažinti ir tos informacijos yra pakankamai daug. Auganti gamyba ir intelektinis potencialas. Tai yra, sakyčiau, bazinis dalykas, nes kol nebuvo didžiulės komandos, kol nebuvo paramos iš viso pasaulio, to niekas negalėjo, aišku, čia įvykti. O šiandien mes turime jau nuosavas gamybinės patalpas, du technologinių demonstravimo ir testavimo centrus, nuosavas projektavimo ir konstravimo biurų patalpas. Ir kiekvienais metais technologija vis gauna naujus patentus ir, aišku, pagrindas yra kvalifikuoti specialistai. Ir atitinkamai naudojamos šiuolaikinės technologijos gamyboje, konstravimo procesuose, projektavimo procesuose. Ir šiandien mes taip pat susidurime su informacija, kurią pateikia pati kompanija apie tai, kokios medžiagos yra naudojamos, kaip tai visa realizuojama. Žodžiu, tiesiog kiekvienas, kuris domisi netgi techniniais dalykais, gali rasti pakankamai daug informacijos. Ir dar vat, norėčiau tiesiog atkreipti dėmesį, kad tie du technologijų bandymų centrai yra dviejose skirtingo klimato zonose. Pirmiausia, ekotechnoparkas yra pagrindinis pirmasis technologijų bandymų centras yra Baltarusijoje ir čia visa technologija yra pritaikyta, išbandoma, testuojama būtent šalčio sąlygoms. O štai JUSKAI bandymų ir sertifikavimo centre Šardžai yra įkurtas naujas technologijų parkas, kuriame visa transporto infrastruktūra, transporto priemonės yra specialiai sukurtas būtent šiam kraštui ir atlaiko ir karštį, ir drėgmę, ir smėlio audras, ir būtent viskas, su kuo susidurime šiame krašte. Ir labai didelė dalimi šį progresą būtent Jungtiniuose Arabų Emiratuose lėmė būtent šio regiono vadovų parama. Ir 18 metais buvo pasirašytas supratimo memorandumas su Dubajaus kelių ir transporto ministerija ir nuo to laiko prasidėjo mūsų, sakant, triumfo žygis šiame regione. Ir šiandien netgi šita ministerija šitą transportą pristatė kaip savo miesto viešojo transporto plėtros koncepcijos dalį tarptautinėje parodoje nuo Trans 2022. Ir jie tai padarė savo iniciatyvą. Ir būtent čia vyksta šiuo metu ir sertifikavimo procedūros tolesnės, taip kad šitas regionas jau laukia šio transporto diegimo savo kraštuose. 9 skirtingos keleivinio transporto priemonės šiandien jau yra pristatytos kaip ir paruoštos tolesnės serijiniai gamybai. Iš jų jau apie 50% yra sertifikuotų. Ir atitinkamai turime ir krovininio transporto priemonės, tai yra, kaip jau minėjau, transportas, kuris gali gabenti visų rūšių krovinius. Ir vienas iš populiariausių sprendimų dabar yra konteinerinės transporto priemonės, kurios šiandien gali būti pritaikytos būtent ten, kur ir pritaikomas šiuolaikinis krovininis transportas, būtent konteinerinis.
Vienas iš kriterijų, kalbant apie technologijų reikšmę ir apie technologijų naudingumą, pirmiausia yra tai, ar tiesiog reikia atsakyti klausimą, ar naujos technologijos tarnauja žmogui. Šiandien mes susidurime su iš tikrųjų labai inovatyvimis technologijomis, tiek ir biotechnologijos, nanotechnologijos, dirbtinis intelektas yra iš tikrųjų šiandien labai labai didelis spektras tų naujovių, tačiau klausimas, kiek jos tarnauja žmogui. Ar tos technologijos leis mums gyventi geriau, ar jie nesuvaržys mūsų laisvės, ar mes jausimės saugus, ar jie užtikrins mūsų gerovę ir galų gale, ar tai tarnaus gamtos ir žmogaus harmonijos palaikymui. Tai manau, kad čia atsakymą mes puikiai visi žinome, žinome, kad technologijos yra įvairios ir viskas priklauso nuo to, kokių žmonių rankose jos atsidurs. Na, mes tik tai galim pasidžiaugti, kad inovacinis transportas, kuris šiandien iš tikrųjų jau įrodė savo vertę ir reikšmę, na, jisai skirtas būtent žmonių gerovei. Ir ne, dar šalia viso to mes šiandien kūrime tai, ko dar nebuvo rinkoje. Tiesiog norėčiau čia parodyti vienas iš paskutinių transporto priemonių, tai yra penktos kartos elektromobilis, kuris yra pritaikytas būtent karštų tropinių kraštų sąlygoms, kur yra, jos yra iš tikrųjų sudėtinga mašina. Ir tai yra jau pritaikyta čia visiškai naujos kartos vėdinimo ir aušinimo sistemos, triukšmo izoliacija, nauja apsaugos sistema, stebėjimo sistema. Iš tikrųjų, šitas elektromobilis jau laukia savo pritaikymo ten, kur jisai jau yra užsakytas. Ir pačios trasos jos taip pat yra labai įvairios, yra ir standžios, ir lankščios, ir pusiau standžios. Ir kiekviena trasa yra statoma pagal tai, kokio svorio galingumo elektromobiliai jomis važinės. Ir štai va tiems elektromobiliams, kurie yra jau pritaikyti gabenti 20-30 tonų sveriantis, jiems yra pritaikomas štai tokios jau statomos rimtesnės trasos. Na ir toliau mes vėlgi kalbam apie bendradarbiavimą. Kiekvienas pasiekimas yra čia stebimas ir laukiama galutinių sertifikavimų rezultatų tam, kad ta technologija galėtų būti taikoma toliau. Ir aišku, sertifikavimas taip pat jisai labai svarbus siekiant tiesiog bendradarbiauti dėl šios technologijos diegimo. Jungtinėse Arabų Emiratuose netgi yra kurta speciali kompanija Youscovery, kuri ir užsiima šios technologijos reklama, rinkodara ir pardavimais pačių reiškia, technologinių sprendimų pritaikymas įvairiausiose regionuose. Ir kalbant apie kompaniją ar apie projektą, tiesiog mes visada stebime, ne, analizuojam, vertinam labai labai įvairias aspektus. Ir štai čia yra sąrašas tokių kriterijų, pagal kuriuos mes sprendžiame, ar bendradarbiausime su šita kompanija, ar ji yra patikima, ar ji neša naudą žmonėms. Taigi, pirmiausia yra vardas, taip, žinomumas kompanijos. Šiandien kompanija yra žinoma, jos logotipas ir jos pasiekimai yra labai plačiai nušviesti spaudoje. Lyderis iš tikrųjų yra tikrai žmogus iš didžiosios raidės, jis yra labai gerbiamas ir šiandien jo vardą taip pat visi žino. Komanda mes ką tik tai apžiūrėjome, vertinome, aš manau, ir tai yra iš tikrųjų labai rinktinių specialistų komanda ir atsidavusių žmonių komanda. Gamyba yra jau organizuota ir pačia aukščiausių lygių, na ir be abejonės pasiekimai jau šiandien yra tikrai dideli. Pasirašytos yra ne viena sutartis, daugelis sutarčių yra jau realizavimo stadijoje ir realiai tai yra išėjimas į pasaulio rinką.
Ir daugelis klausia, tai gerai, viskas ok, čia viskas labai gražu, bet vis dėlto, ar yra garantija, kad projektas bus sėkmingas? Na, kaip sako, garantijų niekas niekam negali duoti, ar ne? Netgi patys savo. Tačiau pagrindinė garantija galima būtų sakyti, kad yra pati technologija. Ir skirtingai nei aviacija ir kitos transporto rūšys, kurios iki šiol jau mes įsitikiname, kad susidūrė su daugybė sudėtingų inžinierinių problemų, steiginė technologija yra tik mechanika. Pagrindiniai šios sistemos elementai yra seniai žinomi ir išbandyti. Ir todėl sakyti, kad čia kažkas veiks ne taip arba sakykime, na, dabar nesuveiks, praktiškai tai yra jau žinomi dalykai ir dabar belieka tik tai tobulinti pačią technologiją, kuri turi savo jau atskirus tikslus. O mes šiandien kalbame apie tai, kad mes kiekvienas dabar galvojame, o kas man iš to, kokia nauda man iš to šiame projekte. Na, tarkim, aš gyvenu ir man viskas yra gerai šiandien. Taip, aš patenkintas visko ir poreikiai mano nedideli. Tačiau visgi pasaulis keičiasi. Norime mes to ar nenorime, jisai užkabina ir mūsų gyvenimą. Ir verčia vis dėlto vienu ar kitu momentu susimastyti, kokioje aplinkoje mes gyvensime. Ir kaip mums užsitikrinti saugumą bei stabilumą. Aš manau, kad saugumo ir stabilumo klausimas yra svarbus, aktualus beveik kiekvienam žmogui. Ir kokiu keliu mes pasuksime, kokius sprendimus priimsime savo gyvenime, tai viskas priklauso nuo mūsų informacijos žinių lygio. Ir mes taip pat matome, kad šiandien pasaulis yra tikrai nestabilo, nes, sakykime, tokia krizinė būsena. Ir tai yra tokios, kaip sakykime, sinusoidinis toks tų krizių ta istorija. Mes jau nekartą esame matę ir iš istorijos ir susidūrę patys, kad po krizės visada ateina toks laikotarpis, kai reikia atkurti tiesiog pasaulio ekonomiką, atstatyti ją ir grįžti į normalų gyvenimą. Ir visada būdavo taip, kad būtent transportas ir naujų miestų statyba atkurdavo pasaulio ekonomiką. O šiandien mes esame situacijoje, kai krizė dar kažkur egzistuoja, tačiau visos krizės praeina. O mūsų technologijos jau paremtos atkūrimo procesui. Ir aš ne šiaip supaminėjau miestų statybą. Dabar tiesiog norėčiau dar parodyti platesnį šio projekto paveikslą. Šalia transporto kartu yra plėtojama ir naujų miestų koncepcija. Nauja bioenergetika, biosferinis naujos kartos inovacinis žemės ūkis. Ir galų gale visą tai apjungus, tai yra ir yra mūsų gyvenimo infrastruktūra. O štai Anatolijus Junickis yra viso šito paveikslo tarsi kaip tapytojas ir apjungėjas. Ir būtent jo idėjos jau prieš daugiau kaip 20 metų, jau 30 gal metų gimė pirmosios idėjos, kurio pagrindas ir buvo, kad reikia atstatyti ne tik pasaulio technologinę dalį, tačiau ir pasaulio atkurti ekonomiką. Iš tikrųjų, sukurti eko pasaulį, pagrįstą biosferinių technologijų diegimu į gamybą, gyvenamą ir transporto infrastruktūrą, energetiką ir žemės ūkį. Ir jo manimo, tai yra išeitis iš visų šių laikinių krizių, kuriuose atsidūrė šiuo metu žmonija. O štai šios inovacinės technologijos, kuris siūlo Anatolijus Junickis, jos gali pakeisti mūsų gyvenimą ir išsaugoti visą žemę. Visą šitą projektą, jau kaip minėjau, kartu Anatolijus Junickis tiesiog realizavo daugiau kaip 500 tūkstančių žmonių iš viso beveik viso pasaulio, palaikydami šį inovacinio steiginio transporto projektą. O jau daugiau kaip 10 tūkstančių žmonių jau ir išbandė šitą projektą. Aš pati pirmą kartą išmėginau 2018 metais ir nuo to laiko man teko kelis kartus važiuoti šio transporto. Iš tikrųjų, įspūdžiai yra nepakartojami, iš tikrųjų, tai yra nuostabus pojūtis, kai tu gali
važiuoti virš kažkokių statinių, gali važiuoti virš automobilių, žmonių vaikštančių. Na ir galų galia tas pats skrydžio pojūtis iš tikrųjų yra nepakartojamas. Pagrindiniai šios technologijos elementai yra tiesiog styginiai bėgiai, bepiločiai bėginiai elektromobiliai, transporto infrastruktūra ir intelektuali valdymo sistema. Kaip tai veikia, tai tiesiog yra, dabar aš šiandien demonstruosiu būtent video, kadangi kažkaip sunkiai techniškai tai pasileidžia ir truputėlį stabdo. Tiesiog tai yra pagrindinės dvi stotys iš dviejų pusių. Ir tai yra ankerinė stotis, kuriuose yra įtempiamos stygios ir šalia, tarp jų yra tarpinės atramos, šalia tiesiog tarp kurių ir juda transportas. Aukščiai, greičiai yra taip pat pritaikomi kiekvienam projektui atskirai ir klausomi nuo landšafto. Ir šiandien tokių projektų jau yra ne vienas būtent pritaikoma atskiriems sakykime, atvejams. Ir pati transporto trasa, kaip tiesiog styginis bėgis, iš tikrųjų, kaip matote, nuotraukai yra labai nedidelės apimties. Atitinkamai, aišku, čia reikia ir daug mažiau medžiagų ir įvairiausių kitų resursų ir panaudoti, norint pastatyti tokią transporto trasą. Ir realiai vienam kilometrui styginio kelio reikia mažiau nei 100 kvadratinių metrų kažkokio tai ploto. Ir tai yra 140 kartų mažesnis plotas už 4 juostų greitkelį. Tiesiog netgi vizualiai nieko labai neaiškinant, parodžius vien tik šitos paveiksliukus, mes matome, kad koks yra kolosalus skirtumas tarp to, kiek reikia resursų nutiesti kelią 4 juostų greitkelį ir kiek reikia pagaminti va, tokiam styginiam bėgiui. Kaip jau minėjau, styginiai bėgiai, jie būna labai įvairūs, bet štai matote, kairėje pusėje nuotraukos yra lanksti trasa, o štai čia jau yra statoma standi, tiesiog sunkioms mašinams pritaikyta trasa. Ir jeigu mes palyginsime pagal įvairiausius parametrus, kuriuos čia matome dabar ekrane, styginio transporto ir kitų transporto šakų ir infrastruktūros kompleksų visus šituos, sakykime, indikatorius, mes matome, kad žalioji ikonėlė, kuri simbolizuoja styginį transportą, laimi visose pozicijose. Ar tai yra kapitalo išlaidos, energijos suvartojimas, pralaidumas, tarša, varingumas, na ir tokių parametrų iš tikrųjų yra labai daug, tikrai jų tiesiog čia neįmanoma suparodyti. Ir šitas transportas šiuo metu neturi analogų pasaulyje. Su savo tokiais greičiais, kuriuos jisai gali realizuoti, su jo saugumo lygiu, ekonomija ir harmonija su aplinka, jisai šiuo metu neturi savo lygių. Ir galų galia tai nėra vien transportas, tai yra naujos kartos informacijos, energijos ir transporto tinklas. Visiškai atskira pilna vertė transporto šaka, kuri gali padėti apgyvendinti neprieinamas teritorijas. Mane šitas faktas žavi labiausiai. Šitą galimybę žavi labiausiai, nes šiandien yra daug teritorijų, kuriuose tiesiog neįmanoma nutiesti tokių tradicinių kelių arba tiesiog jų pasiekti kitais būdais. Tačiau poreikis tokių teritorijų, tokių plotų žmonėms yra labai didelis. O čia šio transporto dėka galima ne tik nutiesti, sakykime, nu, gabenti žmonės, ne transporto priemonėms. Tačiau šiuose styginiuose bėgose galima į juos įsiūti ir elektros laidus, ir ryšio kabelius, interneto kabelius. Ir tai iš tikrųjų yra labai svarbus momentas, žinant, kad kartu su keliu bus nutiestos ir visos komunikacijos. Taigi inovacinis transportas šiandien jau egzistuoja pasaulyje. Jo privalumų yra be galo daug. Štai jie visi čia išvardinti ekrane. Ir tai yra iš tikrųjų, sakykime, patvirtintos tiesos, realiai išbandytos technologijos ir šiandien šitas transportas jau yra konkurencingas ir paklausus transporto rinkoje. Ir svarbiausia, ko buvo siekiama, tai buvo siekiama, kad sukurti transportą, kuris išspręstų transporto problemas, o ne jas keltų. Ir tai yra šiandien jau
įrodyta kaip tiesa. Na ir dar iš keletą žodžių apie tai, kad, kaip minėjau, šalia transporto jau yra kuriamos naujų miestų koncepcijos, kurių pagrindė bus ekologiški namai, tai yra autonominės ekosistemos, kurios aprūpina gyventojus ne tik elektrą, šilumą ir vėsinimą, bet net ir organiškais maisto produktais. Ir šie ekologiški namai jau yra išbandyti, pastatyti tiek viename ekoparke, ekotechnologijų parke, tiek Jungtiniuose Arabų Emiratuose esančiame technologijų parke. Ir tai iš tikrųjų jau pripažintos šių namų technologijos ir įvertintos. Ir, kaip sakant, akivaizdu, kad tai yra mūsų ateitis. Ir štai šitie namai turės, kaip sakant, būti pastatyti būtent naujo tipo gyvenvietėse, kurios harmoningai įsilieja į supančią gamtą. Šios gyvenvietės, šie lininiai miestai, jie tiesiog yra pėsčiųjų miesto gyvenvietės, kurių paviršius skirtas žmonėms, gyvūnams žalumai. Ne? O štai gyvenamųjų, administracinių ir pramoninių klasterių plėtra įgyvendinama jau naudojant ekologiškas ekonomų technologijas. Elektra, šilumos tiekimas jau bus vykdomi pagal naujus energetikos technologiją. Maistas bus tiekiamas pagal programą susijusią su ekologinio ūkininkavimo technologija. Na ir pagrindinės šių miestų akcentas, be abejonės, yra transporto linijos. Tai yra transporto, energetikos ir informacinės komunikacijos, būtent tos styginiai bėgiai yra išdėstyti virš žemės ir namai, patys miestai jau bus dėl ko vadinami linijiniais. Jie bus išdėstyti pagal transporto liniją. Pagal transporto liniją, kuri gali tęstis ir tūkstančius kilometrų. Tačiau visuomet pagal naują koncepciją žmonės galės jam reikiamą objektą pasiekti greitai, saugiai ir patogiai, naudojantis sukurtų transporto ir infrastruktūros tinklų jų net. O štai tokius miestus galima statyti visur, ir kalnuose, ir dykumuose, ir užtvindytose vietovėse. Ir čia tam nereikia kristi nei miškų, nei tiesti kelių, geležinkelių ir todėl nepažeisti gamtos. Na, tai nėra kažkoks tai, sakykime, utopinis dalykas. Jau dabar šios idėjos yra jau realizuojamos. Kiti projektai, tai yra jūrų uostų projektai, kalnų projektai, kur minėjau, galima ištiesti iš jūrų laivų gabenti krovinius ir keleivius žemyną. Per kalnus nutiestos trasos, jos užtikrina, kad kalnus mes galėsime dabar kirsti labai greitai ir saugiai. Dykumos, miestai, amžino įšalo zonos, iš tikrųjų transportas pritaikymas yra visur. Skirtingai nuo kitų transporto rūšių, kur, sakykime, na, jeigu geležinkelio bėgiai, jie tiesiog smėlynė bus užpustyti. Arba, sakykime, tarkim, šalto įšalo zonoje jie taip pat gali būti iškraipyti. Per miškus jie negali būti nutiesti, jeigu jų neiškirsi. Na ir taip toliau, taip toliau. Ir štai pabaigoje aš tiesiog norėčiau pasakyti, kad visa tai, ką aš čia kalbu, iš tikrųjų visa tai yra paremta oficialiuose informacijos ir patvirtinta oficialiuose informacijos šaltiniuose, kurie yra susijęs su gamintojais, su kuriejais ir šios technologijos tiesiog populiarintojais. Ir visi, kurie nori dar kažką daugiau sužinoti, informacijos yra labai daug ir vaizdo medžiagos, ir tekstinės. Ir kartu dar egzistuoja tokia, na, paprastai gera knygutė, tokia nemaža knygutė, 100 klausimų, 100 atsakymų. Ir va, kaip tik čia yra surašyti visi mūsų ir paprastiems žmonėms kylantis klausimai, ir specialistams, kurie yra susiję su transportu arba, sakykime, kitomis pramonės, techninės pramonės rūšimis. Taip, kad visi čia gali rasti savo atsakymus. Ir šiandien pristatau kiekvienam, kuris šiandien tai visą tai išklausys, galimybę. Tai yra galimybė šiandien dar tapti globalaus verslo unikalios technologijos ir intelektualios nuosavybės bendrasavininkais.
ir atitinkamai turėti visą eilę naudų. Pirmiausia, tai yra finansinė nauda, tai yra dividendai. Visi, kurie šiandien paremė projektą, kompanija jiems perrašo savo dalis ir tie, kurie paremė projektą, paremė šios idėjos įgyvendinimą, su visais tais kompanija dalinsis savo pelnu. Tai yra komercinių projektų sėkmės atveju 20% pelno eis, būtent bus skirta dividendams. Plus visos šitos dalys, kurias kompanija perrašo savo rėmėjams, tai yra turtas, tai yra paveldimas turtas ir galų gale tai yra, taip sakant, ateities kartoms auganti kompanijos vertė. Na ir plus šitas dalis kompanija išėjus į, jeigu bus išeita į biržą, tuomet jas galima bus taip pat irgi realizuoti, sakykime taip, parduoti ir dar yra galimybė kartu ir šitą atgalinę šitų dalių išpirkimo variantai. Na ir naudos, aišku, jos atitinkamai yra ir ekologinė, ir mobilumo, ir socialinė, ir gyvenamosios aplinkos pakeitimo mūsų į gerą pusę nauda. Šiandien projektą remiame mes, rytoj projektas rems mus. Ir šiandien primenu, kad mes esame jau finišuojančiame etape, finišuojame šiuo projektu, perėmė 15 etapą ir tai yra paskutinis etapas, kai šitos mano išvardintos galimybės dar bus. Ir šiandien aš jau baigiu savo pristatymą, dėkuoju visiems uždėmesi, primenu, kad gegužės mėnesį prezentacijos apie šią technologiją dar bus 15, 21 ir 29 dienomis. Realiai visus, kurie nori, kviečiame dalyvauti, kviesti savo draugus ir tiesiog nepraleisti tokių šansų, tokių galimybių. Taigi aš dėkuoju uždėmesi, jeigu klausimų jau nebeturite, nematau parašytų klausimų arba komentarų, tuomet dar kartelį dėkuoju uždėmesi ir linkiu visiems. Na, kągi, gražios vasaros, prasidėjusią vasarą, sveikinu ir būkite sveiki, būkite pozityvus ir daug jums geros nuotaikos.